Nu ką, esam Gdanske. Iškart prie traukinių stoties centrinės. Graži, senovinė tokia. Ir čia man patinka, kad visi tie maisto restoranai, bet to integruoti tik tai tokia maža KFC užrašų, nedideliais užrašais. Tas pats ir Sopote, ir čia. Nu, einam pasivaikščiosim. Mačiau daug bažnyčių. Nu, gražios vietos. Bažnyčių daug ir visokių kitokių vietų. Tai čia jau yra ką pamatyti daugiau negu Sopote. Jau sekmadienis, beveik 6:30, bet ledų laukia žmonės. Na, aišku, gražiai čia, bet nežinau, ką čia jie ledų nusipirk. Maladėts. Nežinau, ar stosim eilę paskui grįžtant. Greičiausiai nebus tokios eilės. Nu, pabandysim vietinių spurgų. Sakiau, jau nevalgys tų saldumynų, bet jedna pištačia. Ja. O taip, reikia paragauti. Kvepia tai skaniai. Skaniai? Gera. Nors pistacijų nedaug, bet gera. Galvoju, kad bus tik ant viršų pistacijų, bet pistacijų kremas. Dabar jau neblogai visai. Nu, senovinės architektūros nemažai čia yra. Tai einam pasivaiščiusi po patį senamiestį. Na ir čia jau širdis. Artėjam į patį širdį Gdansko. Visai gražu. Nu, einam užeisim, pasižiūrėsim bent į vieną iš katedrų. Kas ten viduj, kaip atrodo. Iš išorės labai atrodė didelė. O dabar vyksta mišios. Tai visi tik tai pasižiūri per stiklą. Na. Nu, savotiškai įdomi, aišku. Išpuošta irgi. Gal grindys liko tokios, kaip buvo. Iš pat senovės. Bet vargonai įspūdingai dideli. Apsauga saugo čia kažkokia. Nu, gerai. Nu, Gdanske gyvena tiek, kiek beveik ir Vilniuj, 500 000 gyventojų. Bet pačiam senamiestį sekmadienio vakare nėra labai daug žmonių. Ir per Gdanską teka dvi Vyslos. Tai vieną čia priėjom. Nu, gražiai. Žadėjo labai smarkų lietų. Tai galvojom, nepavyks pasivaikščiot. Bet dabar visai gražiai. Oras pasitaisęs. Galima pasivaikščiot. Ir čia jau daugiau žmonių vaikšto. Nu ir einam išbandysim, kas gero. Jau va, ir laivai čia išplaukia, ir kas čia dabar vyksta. O, ką tikėjom pro tiltą, tiltas pasisuko. Ir va, prašau, labai lengvai. Bet kokio dydžio laivai plaukia. Geras. O čia va sėdė ir žiūri. Užsisakiau fontaną šokolado. Bus gerai. Nu, pavalgėm. Ir galim įdėti toliau.
Nurimo vėjas kažkoks. Na ir dar viena gysla, Vyslas. Irgi graži. Su savo jachtelėm. Ir vaizdais. Smagu. Nu, tikrai nemažas senamiestis. Daug gali pasivaikščiot. Gerai. Nors vėjas yra, bet visai nieko. Žmonių pilna. Vasara. 17 laipsnių. Ir įdomiai Visurainė. Čia aišku nauja statyba, bet tas pats senamiestis, tie pastatai, tai tokie gražus. Nors kaip pagalvoju, ne per didžiausias, bet gražus. Na, užeikim į dar vieną senamiesčio gatvelę. O čia irgi gražiai. Nu, čia jau tokie rimtesni gal net, negu prieš tai buvom. Nu, gražu. Ir nemažai čia tokių va vietų, kur didelės aikštės, kur tokių gan senovinių įvairaus stiliaus, įvairių formų namų. Na, aišku, tikriausiai karo nebuvo visiškai sunaikintas miestas, nes tikrai daug istorinių tokių, matosi, pastatų. Nu, visai, čia labai gražiai. Kiekvienas pastatas toks savotiškai gražus. Atvažiavo gaisrinė, ugniagesiai gelbėtojai, tai prisirinko žmonių belenkiek, va. Atrodo, nematė kaip gaisrininkai, visiems reikia gaisrininkų. O kas ten yra, tai nieks neaišku. Kažkas atsitiko. Pažiūrim greitai, ką ten radom, kas ten yra. Nesimato nieko. Balandį išgelbėjau. Maladėc. Ir čia sveikinu visus su balandžių gelbėjimu momentu. O, tuoj dar paleis arba tą balandį. Rankose laiko, turbūt sužeistus. Jėtus. Kokia sensacija įvyko. Oh my god. Judam tolyn. Pažiūrėjom balandžio gelbėjimo operaciją. Gal kažko labai įspūdingo nepamatysit, bet visos tokios gan įdomios vietos, gan įdomią architektūrą. Kas mėgsta pieštai, irgi turbūt labai neblogą vietą atsisėdus tapyti. Nu, o pasivaikščiojimui irgi faina. Ir atrodo, nu ką jie čia perka, bet eilelės tai va tokios. Nu įdomiai. Daug gražių vietų, daug visko, o žmonės išsigando kažkokios gyvatės vidury. Gulinčios, bet negyva. O vaizdas neblogas. Tikriausiai jau
Daugiau nieko čia nepamatysim. Viskas bus tas pats. Tad gero laiko ir jeigu atvažiuosit, čia bus įdomiai pasivaikščiot.